klinikoje implantera atliekame platų spektrą bendrosios chirurgijos operacijų. Tas spektras apima odos ligas, odos darinius, nagų ligas, diagnozuojame pilvo organų ligas ir atliekame estetinės venų diagnostikos bei gydymo procedūras. Į kliniką rekomenduojame kreiptis tuos pacientus, kuriems atsiranda darinių odoje, ištinka kažkokios tai nagų ligos, nežinomos būklės, neaiškus apgamai ir atsiranda venų varikozės simptomai, kurių nereikėtų uždelsti. Jeigu susidūrite su išvardintomis problemomis, rekomenduojame kreiptis į mūsų klinikos chirurgus. Pagrindinė problema, tai kodėl pacientai baiminasi chirurginių procedūrų, tai yra skausmas gydymo trukmė. Tačiau šioje klinikoje turime galimybes, dirba gydytojai anesteziologai komandoje, turime visas priemonės nuskausminimui, todėl manau, kad galime išvengti šios pagrindinės problemos būtent skausmo. Klinikoje taikome minimaliai invazinės chirurgijos principus, todėl paciento laikotarpis sugrįžimo į darbo rinką yra minimalus. Dažnai pacientai mūsų klausia, ką mes atliekame pirmos konsultacijos metu. Pirmos konsultacijos metu mes įvertiname paciento būklę ir suplanuojame gydymą. Jeigu procedūra trunka trumpai, atliekame procedūros vietoje. Čia.